Sinoptikai praneša, kad šią naktį daug kur kris šlapdriba, pūs žvarbus vėjas, keliose galimas plikledis. Oro temperatūra svyruos nuo 2 laipsnių šalčio rytinėje pusėje iki 3 šilumos pajūryje. Šeštadienį bus nepastoviai debesuota, protarpiais palynos, daug kur švystelė saulė. Vėjas šiaurės, šiaurės vakarų 6-11 metrų per sekundę. Termometrai rodys 3-7 laipsnių šilumos. Nuo sekmadienio Lietuvoje įsitvirtins giedri orai. Iki pat kitos savaitės vidurio gausesnių kritulių nenumatoma. Naktimis šals iki 3-8, o vietomis temperatūra gali kristi ir žemiau 10 laipsnių. Dienomis švies saulė, termometrų stulpeliai kils iki 1-6 laipsnių šilumos.